Filmuojama. Na tai žodžiu, aš įsimylėjau. Na tai būna dienų, kad ir mes apsiperkam. Tai ką tai reiškia? Sugalvojom išbandyti vokiškų automobilių pirkimą, tai daužtų vokiškų automobilių ir nusipirkom štai šį BMW. Sveiki, šiandien dienai turime BMW 320e. Ir gal netoks įdomus modelis, bet BMW deklaruoja, kad jo soundas yra 1,4 litro 100 km, tai bandysim įsiaiškinti, bet ne iš karto, reikia dar jį sutvarkyti. Tai einam, parodysim, kas jam nutiko. Tai kas čia nutiko? Tai dar nežinom tiksliai, bet panašu, kad medis nuvirto, nes visur pilna šakų ir pagal formą, kaip viskas sulankstyta, tai jo greičiausiai medis. Ką čia rasim, mes dar nežinom, šiaip baisu net pagalvoti, ko čia prisipirkom. Nes atrodo nekaip, truputį pradėjo gąsdinti, kai pradėjome čia jau žiūrinėtis. Nes galvojau, kad tik medis ant viršaus ir paglamžęs šiek tiek skardas ir nieko baisaus. Bet jau pradedu matyti, kad daugiau čia yra paglamžytų detalių, ne tik išorinės, bet ir vidinės, kaip čia skardos, čia pramušta skylė į saloną, kas nedžiugina visiškai. Netgi pedalai, šakos kiaurai per čia išmušti, sulaužyti. Tai jo, šiek tiek apsipirkom. Na, nėra ko liūdėti, viskas čia pasidarys, einam dirbti. Kaip tose darys raktas? Na tai su šiuo BMW planas buvo toks, kad galbūt parduosim arba aš pasikeisiu savo Toyota į naują Daily, į šį BMW. Tai pakeliui, kol važiavo, buvo rastas klientas. Nu, ne tai, kad kol važiavo, jau kai nusipirkom, pačią pirmą akimirką, pasiūliau vienam žmogui, kuris buvo susidomėjęs tokiu modeliu ir jisai sakė, okei, imu. Na, bet jis turėjo šiek tiek palaukti, nes buvo tokių stebuklų. Tai pas mus dar yra tokių vairuotojų, kuriems atsakomybė ir, nežinau, darbas atrodo nešventas ir daromas neatsakingai. Tai automobilis keliavo vietoj 3 sutartų dienų maksimaliai, keliavo virš savaitės ir kiekvieną dieną gaudom blogą atsakymą iš tarpininko, kuris transportuoja tą automobilį. Mes net realiai negaudom skambučių atgal, negaudom žinučių atgal, jokių pokalbių. Ir ką, klientas pakeliui atkrito, na tai ką, automobilis greičiausiai tai lieka man. Na, pajungiam elektrą. Tu su nugraf? Su? Jungt. Tai tas genijus neįsijungęs kaip sen. Ja. Yra. Žinai. Nelauž. Leis. Baliotuvai veikia. Lempas. Per mažai mirksi iš čia. Net neužkrauna medinius. Arba nėra ką krauti. Nu, yra. O šitas pribunda biškį. Tas ne. Nu tai nekankina. Jo, net. Jo, viskas šjunk. Šiandien blogai. Bemsai nemėgsta per mažai. Geriau ir nekankinti. Sustūmė viską. Žiūrėk, jei posūkis gyvas, ne. Nu, žadačią paliksiu. Šiaip turi, bet sveikas. Ne, nesveikas. Šitas sveikas.
Veidrodis sveikas užtat. Kokios lubos gražios. Prigėrė. Ai, čia yra ta saugumo fiškė, batarkiai išjungti. Ten O, neišjungta? slapuks yra. Ne. Nenai neišjungta, ten reikia jį atjungti. Visiškai miręs akumas, net neįjungia pakrovėjas nieko. Savo į kaktą. Kaip gerai čia. Kaip čia viskas skaniai atrodo. Įsiūsim naują į panelį. O, žiūrėt, langą išpjovė. Kol jūs Mum ten, nereikės. kol jūs ten arbūzą valgėt. Gerai. Ai, pedestrinų? Gal Jo. tiesiog tam? Šitas pavojinga, Lauri, kažkur. Neatjungiau fiškio, jeigu yra kažkas. Nėra nieko. Palenk į priekį. Ten pakelk užpakalį. Išlindo, jo, buvo išlindo. Už užpakalį kelk ir tu stumk į priekį. Valia. Galim taip ir. Nu, atrodo tvarkomus. Evaporation system. Delete. Delete. Tiesiog tiesiai su. Ai. Nedaug gavo šiaip. Svarbu šitas būtų sveiks. Turėtų šiaip, nes nebuvo čia tokio smūgio. Būtų šitas lūžis, jei būtų. Tai liuks. Viskas pataisom. Šitą iškart išleidinu. Beriu. Jo. Nebent jis kažko kitoks nuo paprasto, bet turbūt, kad ne. Man šitas fainiausia. Atidarimo. Užstrigęs čia. Papuolė. Čia tai smagiai taip sutrynė. Koks medis turėjo būti. Ar tikės, kad medis tiek damažo pridaryko? Ne, nes tiksliau, nuotraukos atrodė ne taip baisiai kaip, bet pagalvojus įmanoma, bet realiai, ne, kad taip kiaurai viskas ten praeis, tai ten realiai, pelė kokia įdomu tas medis buvo. Paprasčiausi BMW vairai sunkiausiai nusiminė. Kodėl taip jie padarė? Emkiniai visi labai paprastai. Nu, jo, rinka galbūt. Paskui patys džiaugiasi, nes perka naujus iš jų. Biznis. Kad man ant kojos viskas byra, ką ten. Man šitas net geriau užimtum. Viskas užstrigę. Išėjo? Ne dar. Eik tu. Kas? Užsirakino. Pats vairas? Ar garbegas? Airbagas. Tiesiog norėjau apačią atkelt ir viršus klikt.
10 minutes later. Važiuojam toliau, vaikai. Smagiai laiko čia. Šitą net reiks atlankstyti. Na tai kaip ir kiekvienas mūsų projektas, ypač asmeninis, prasideda salono ardymu ir vandens išsiurbimu. Viską žemyn, visas duris. Ir gali būti vyriai tiesiog suglamžę. Ratas linkęs. Biški. Per duobę gerą. Geras. Tu ten jeigu ką maišelių galėsi padaryti, ne? Pagal temą. Yra kaip amortikas įsimauna į stupicą ir tada išplatėja. Tai dabar pralindo kiaurai per tą išplatėjimą. Tu žinai, bet turbūt, kad ir ne. Oh my god. Ten visa šaka. Toks vaizdas, kad paukščio lizdas gal net kartu. Žiūk, neatjungtas. Ai, nu atjungtas. Nukirsti laidai bus turbūt giliau. Galvojau, kad čia atjungta. Nu kas čia tau dabar, ko čia užrūdė? Senas dėl to ir lūžo. Ką čia darysim? Kilimas tai gerai suvarytas. Lygt, ką, dugnas vietoj. Aišku, čia ežeras skarda per sujungimą, bet čia svarbu į lauką nebūtų skylės. Neturėtų būti. Kiek čia pjuvenų. Tiesiog jo nesimatė. Nu tai stūmė ir kažkas gal bordiūras ar kas nors ant žemės ir iš abiejų pusių paaukšta. Svarbu visa elektronika, visa stabdžiai, viskas vietoj. Čia linkia, čia nuspaustas. Ardėm ir priardėm. Priartėjom prie tiesos akimirkos. Priartėjom prie skardos. Taip pat matėte kiek detalių. Kažkoks kosmosas, šiaip jau automobilis telpa į gražų, bet kai jį išardais pradeda nebetilpti. Belia kiek detalių, nors dar čia jau viduj žiauriai daug vienetais. Bet jau, nestabdom, toliau ardom. Reikia išsiurbti vandenį. Varles paleisti atgal į balą, čia jom ne vieta. Ir vandens. Uždėrėjau. Nebegaliu toliau ardyti. Reikia variklį išimt, kad išimt pečių. Reikia variklį išimt, kad išimt šitą drakoną. Taip, reiks išimt. Na tai automobilį ardėm ir kiekvienam žingsnyje, kuo toliau, tuo smagiau. Tai ką turiu omeny, viskas slėpėsi labai giliai, visas medžio užvirtimo pažeidimas buvo nuėjęs žiauriai giliai. Kas man asmeniškai pradėjo labai nepatikti. Jum norim parodyti, kad ir neatrodo baisi mašina, kad ten biškis stogas, biškis sparnas palinkęs. Žymiai daugiau gali rasti įserdęs tik tai, negu vizualiai matai. Ir ko pasekoje, visą tai bedarant, pasiskelbiau, kad parduodu šį automobilį. Ir pradėjo žmonės domėtis, vienas kitas skambino ir sulaukėme beje vieno rimto ir atvažiavo ir išsivežė. Deja, į minusą. Tai
bet čia ir apsipirkom. Būna, tenka ir taip padirbėti, bet kas nerizikuoja, tas negeria šampano. Pamokos turi savo kainą. Tai va, tai eilinė pamoka. Iš Europos pirksime mažiau, visgi su Amerika, su Kanada dažniausiai būna paprasčiau. Apsipirkom ne tik mes. Atvažiavo ir kliento automobilis, kurį jis nusipirko Lietuvoje. Labai gera kaina, labai gerai sutvarkyta. Na tai kokia šio automobilio istorija? Tai šį automobilį atvarė klientas dėl žibinto problemos ir bendrai pasitikrinti visą automobilį, nes ką tik įsigijo ir nori, kad jis būtų tvarkingas ir užtikrinti, kad viskas yra su juo gerai, atstatyta po avarijų, viskas buvo neprikaištingai. Tai lendant iki žibinto radau daug staigmenų, ką norėčiau būtent jums parodyti, kaip gan dažnai pasitaiko su automobiliais remontuotais garaže. Tai yra tokių dalykų, kurių kartais žmonės tiesiog nesprendžia, nes jiems atrodo, kad jeigu iš išorės viskas atrodo gerai ir važiuoja gerai, tai reiškia, automobilis yra tvarkingas. Nors iš tiesų, kas slepiasi viduj, tai sulaužytos atlankstytos detalės, naujos vietos, kur vyks korozija ant metalinių dalių, kurios buvo grubiai ištiesintos ir nenudažytos. Ir netgi ne visos yra ištiesintos iki galo, laidai sutvarkyti, bet kaip viskas yra su dirželiais prikabinta, klijais patepta, pertepta, atlankstyti vamsdeliai, freono, kryvai, šlyvai, žodžiu, tai yra visiška tragedija. Dugno apsauga visa sulankstyta, atkalta, ne iki galo į vietą, varžtų trūksta turbūt čia, kur lindau, tai pusės varžtų nėra, arba jie yra netgi netokie, ne tai, kas priklauso pagal automobilio markę. Sudėta varžtų nuo BMW, nuo Opelio ar nuo dar ko nors kito. Tai va, tai su priekiu buvo tiek. Reikia pažiūrėti ir galą. Ir ten visiška tragedija. Ta prasme, aš nežinau, chebra, netvarkykit automobilį, jeigu jūs to nemokat, negalit. Jeigu jums sako, padaryk šitą darbą, aš tau sumokėsiu ir jūs tiesiog einat aklai ir kažką darot, kad kažkas gautos, tai čia nėra darbas. Jūs turite suprasti, ką darot. Automobilis yra atsakomybė. Tarsi važiuoja žmonės, to automobilį, jūs parduosit automobilį šeimai su vaikais. Važiuojant, nežinau, mažiausia tikimybė, kad nulėks ratas, turbūt. Didžiausia tikimybė, kad traversą pamesit arba, nežinau, dar kažkas atšoks, kokią nors detalę didžiulę ir sužeisit kažką kitą. Tai labai dažnai būna posparniai nulėkia, lūpos nulėkia, priekinės tos spliteriai vadinami, kur prisukta ant medvirščių paprasčiausiai arba ant kokių nors ūkinių klijų, kur namie skirta klijuoti. Arba to pačio kiniško 3M be jokio tinkamo paruošimo. Tai taip nesidaro. Tai žodžiu, ką dabar noriu parodyti, tai ant sparno trūksta įvairių fiksacinių taškų posparniui, apsaugėlė, greičiausiai plasmasinė čia turi būti, reikės dar pagal programą pasižiūrėti. Tada posparnis net neįsistato į vietą, nepasiekia savo varžtų skylių, vien dėl to, kad freono vamsdelis yra atlankstytas, prikaišyta visokių gumų, kad jisai tiesiog atliktų funkciją, bet jis nėra tinkamas naudojimui, nes tai turi labai daug lenkimų ir aštrių pažeidimų. Tai reiks šitą pakeisti, reikės sudėti laikiklius, nes šiuo metu laikikliai yra tiesiog dirželiai. Randama dar daug paprastų varžtų prisuktų, ne ten, kur reikia, iš vis jie nepriklauso, čia net būtų. Yra gamykliniai sprendimai tam numatyti. Tai va, tai priekyje labai baisu, apsauga galite pažiūrėti. Visa lyginta su repliam, čia kažkas virinta, kreiva, šleiva, nieks nesueina, čia tarpas žiauriai mažas, televizorius neprisuktas prie šios apsaugos, net skylės nesutampa, tai apie prisukimą net nėra ką kalbėti. Einam į galą. Dar galo labai netyrinėjau, bet aš jau keletą dalykų pastebėjau. Tai posparnis išplėštas, varžto net nesimato, kad būtų buvę, čia išplėšta. Tada čia kažkoks laikiklis padarytas, kurio čia net neturėtų būti. Čia turi nieko nebūti. Keliam aukščiau. Čia yra atsakomybė, čia mes ją nešam.
Tai nedarykit geriau automobilių savo rankom, bet kaip atmestinai taupant, kur negalime taupyti kartais. Ką čia turim? Kablio skylė išpjauta tiesiog su kampiniu šlifuokliu, paprastuoju būdu, nes bamperis uždėtas kitas. Bamperis nesilaiko savo vietose, tai pagal mane kebuliniai nepadaryti iki galo gerai. Ko čia dar trūksta? Bamperio laikiklio realiai tik pusė yra. Čia turėtų įstęstis iki apačios, kad prisisuktų posparnis kartu su bamperiu. Duslintuvas. Kaip gražu. Bakelis privirintas, neprofesionaliai. Bet iš esmės čia kažko labai blogo nėra. Svarbu, jis užvirintas teisingai. Galėjo gražiau, žinoma. Taip, kas dar iš baisių dalykų, tai vat man kas nepatinka, tai jau iškart matau, kad stabdžių vamzdelio nieks nelaiko. Čia turėtų būti laikiklis stabdžių vamzdelio. Ir matau, čia jau trūksta ne vieno. Jo, draugai, tai va, tai toks nedidelis reikalas tik pasitikrinti automobilį prieš jį perkant. Pas mus ta paslauga kainuoja 100 eurų. Ir šiuo atveju, jeigu klientas būtų pasitikrinęs prieš mokant pinigus už automobilį, jis būtų staupęs grubiai dabar, sakykime, 3000, nes tiek, kiek čia reikės dar padaryti, dar aš nenuėmiau bamperio galinio, aš nematau, kiek dar ten visko yra prilaužyta ar trūksta, tai 3000 čia kaip niekur išeis dar į automobilio užbaigimą, iki tinkamo eksploatuoti savo saugiai, žinant, ką turi. Tai va, tai kai ardysiu, viską parodysiu, norėčiau rasti kuo mažiau, žinoma, nenoriu gąsdinti kliento, bet kol kas matau, kad visko čia bus, net laidai ne vietai, žodžiu. Tai vat ši audinė čia visas varneles užsideda apie pavojų ir grėsmę gyvybei, bei ateityje išlendančias problemas. Tos problemos išlys tiesiog, nes kažkur kaupiasi drėgmė, kažkur praleidžia oro gūsius, ta prasme, kažkur dulkės kaupsis, kažkur pradės rūdyti, dar prišpakliuota neaišku kur ir kai pradės nušokinėti. Vasme, posparniai neprisukti net. Čia apie ką kalba. Trūksta detalių dar tam automobiliui. Tai taip neturėtų būti. Ir čia turėtų būti varžtai, bet jie net į vietą nelabai eina. Gal ir eina, bet pasipriešinimas yra. Čia tai jau aš atsukau, bet čia tai nieko nebuvo. Oro temperatūros daviklis tiesiog kažkur tai prikabintas, kad bent jau būtų automobilyje, bet jo vieta ne čia. Kad ir važiuoja tiesiai gražiai, bet pradėjus ardyti ją, išlenda tas greitai ir pigiai padarimas. Kreipkitės į specialistus, nebūtinai mane, yra žmonės, kurie gerai daro, pasidomėkite daugiau, tikrai rasit. Tai mano klientas su mano pagalba nusipirko tokį neblogą naikintuvą Mercedesą. Tai jis yra AMG GTC modelis, kabrioletas, labai mažai muštas. Gavos nepigiai, bet vis tiek, sakykime, beveik pusę rinkos kainos. Tas automobilis žiauriai mane sužavėjo. Aš esu kažkada važiavęs tokiu, man tai patiko. Na tai žodžiu, aš įsimylėjau, bet aš tada nesupratau, kad tai yra pasiekiama. O dabar jis atvažiavo pas mus. Na bet jo, visą laiką būna kažkokių staigmenėlių, tai šį kartą klientas norėjo viską apsimokėti pats tiesiogiai, muitą ir taip toliau. Privedė prie kurioziškos situacijos, tai kad per žmogišką klaidą jo asistentas pervedė
gerokai didesnė suma Lietuvos muitiniai, tai, nu, čia buvo, wow. Gerai, žinai, ką reikėjo daryti. Tai gerai, dabar tas užsiskaityti, ne, paskui turės rašyti muitiniai prašymą, žinai, kad permoka tą grąžintų. Jo. Ten blamba, žinai, negrąžins per dieną, ten tūkstantį. Taigi muitinė, tai valstybinės negrąžina per dieną, čia muitinė dar Gerai, geriau. jo, ilgai, žinai, ne kažką gal ateiti importuos dar daug kartų, žinai. Oi, gerai, supratau. Smagu, gerai. Nuslydo pirštas, vietoj 10% muitos sumokėjo 100%, dar vieną kartą sumokėjo už automobilį tą patį klientas, tai va, taip būna, kai viską nori daryti pats. Geriau viską tiesiog duot mum, nes dabar aš tiek laiko deginu, čia visą dieną iš vien laiškai, iš vien skambučiai per 3 frontus ir automobilis dar neišmuitintas, nu dabar jau išmuitintas 10 kartų. Ir čia tiesiog 1-0 per daug paspaudė, nu nieko baisaus, taip juokinga. Ir šis Mercedesas nupirktas iš brangesnio aukciono, tai ten šiek tiek prisidėjo papildomai mokesčių, bet nu, visa tai susideda į bendrą sumą, kad turime ne tik automobilį stovintį aikštelėje parduodamą iš visų pusių, o automobilis yra ir užvedamas, ir pajudinamas, ir jūs matot, kad tas automobilis realiai juda, važiuoja, tai jūs gaunate daugiau informacijos, kad už tai susimokam. Nu tai kliento norai. Ir nusipirkom tą automobilį, jisai atkeliavo čia ir radom, kaip visą laiką, kažko truputį daugiau. Nors ir kad ir kaip gerai bus aukcione išfotkinta, parodyta, vis tiek visą laiką kažkas dar slėpsis daugiau. Bus smagu iš jo panelę tai iš jo. Gal nenorės, gal sakys gerai ir taip ir. Tik nesimato. Nu, čia matas. Įsiliai išlindus iš pakolankės. Kalifornijos saulė panarė savo. Kur baisiau? Čia matoma, čia tai nematoma, bet čia atšokė. Dėl to, kad oda traukės, neturėjo kur dėtis ir atšoko. Baisiausia tai vairas. Čia buvo pagrindinė McDonald's mašina. Čia Alcantara vairas, aš už čia laikau. Reikia į plėvelę įsukti. Ką Irmi, galim kelt? Ne? Nesigaus. Prasme, nesigausi? Net tai reikėjo tada stankratus kelinėti. Nes ganas, kad... O, tai laisvas. Nu. Ant laisvo palikti. Remės į kėbulą. Tai darom tada kitaip. Važiuojam, atsivešiu tas gumas ir ant gumų užvažiuojam. Ne, tai galima ir su dankratus kelti, aš manau. Ar tikrai? Tai aš nematau, aš norėjau galus skelti, bet aš net nematau, kur jie kelti. Nes dugno apsaugos sudėtas. Lapkės dabar palenda visos, viskas gerai. Čia turėjo gražiai gautis, kaip išlipas, iš rimtos mašinos. Išsiropšti kaip iš duobės, kaip iš točkės, kai vežė draugai. Nu, taip arba tip-top, arba lėčiau. Tai užsakinėjom žirklinį keltuvą. Realiai būtų ledas. Ne, tai aš vakar sutariau su šito keltuvo meistru, kad padės susirasti žirklinį. Šiaip spėtume, manau. Laiko dar yra. Laiko dar yra.
Iki ko? 10 dienų. Toksai kai visada spyriasi su, tai nepajudin su kūnu. Ne, tai mes jį pakelsim, bet, nu, tiesiog faktas. Na tai yra. Alfa dalyvauti, Nu, tai tai. Kare irgi ten čia yra. Čia šitas deilė ir džipas. Tai mes. Šitokiu. Tai gerai, tu namlok. Stumėm. Ne, tai vis tiek užsikelti, tipo susižiūrėti. Realiai va, po ratais kaladukus ir tada atsistojam. Nu, tai taip ir na. Nu. Va, kaladukas, įmų labzikiuką tą mūsų. Kam tu dabar tą paimi? Medį pjaus. Mašiną pjausi, neužsidėt. Per pusę tada neatsivieps. Tipo, kaip viskas vyksta, Raudvai? Nestandartinės problemos, žinai, nestandartinis sprendimas. Nu. Kauno gyvas. Šiandien naudosime ypatingus kaladukus, tai raudonmedžio kaladukai. Derinam prie automobilio. Negalime šiaip gumos ar dar kažko dėti reikia. Jau kas geriausia. Irmi, Da. realiai už tų papukų gali net negaudyt galo. Ane? Gale šalia to papuko slengsčio yra sudūrimas, tai čia labai tvirta vieta. Svarbu įremk. Maksimaliai kiek gali. Tai ko neišėjo numatyti, tai kad truputuką yra daugiau damedžo, nei kad bamperis ir kažkas po juo. Ai. Papuoštas truputį. O dėl to telikas ir pabėgęs. Čia kabinta, bet labai švelniai. Kurį pervažiavo? Karbonas. Dugne. Važiuok atlaikė. Atlaikyti, turi atlaikyti. Žiūrėk, viskas AMG, made in Canada. Canada. Neištampyta. Čia labai jokingai. Šitaip turi būti. Pakišta visokių gumelių. Ta prasme. Vairuojantis užpakaliukas. Vairuoja? Jo, stovi kolankis. Galas vairuoja. Eik tu. Taigi aš tau pasakau, su Black Series, kai važiavau. Ne, tai aš galvoju, kad ant Black Series, nes šitas base modelis, realiai. Tai noriu pasakyti, ne visi turi šitą? Ne, aš nežinau. Aš tai galvoju, Aš galvoju, kad high-endiniai tie turi. aš manau, kad čia tiesiog jam turi būti ir viskas. Reikia šiek tiek pasižiūrėti. Šitas radikas neturi būti lenktas. Radikas lenktas? Ne, turi būti lenktas radikas. Geras klausimas. Toks lenktas gali būti, manau. Nu, bet čia įvažiavę. Ne, negali būti toks. Abi. Ai, pagal gal, plastiką. ne, iš mano kampo tai jisai gražiai kaip gamyklinis atrodo. Taip, tai dėl to ir klausiu. Tai jo, negali toks bananas būti. Tau reikės ne vieno radiatoriaus. Visi realiai nusukti. Ką visi nusukti? Ai. Nu bent jau šitas, žinai, tipo, čia gavęs, bet tik tokį kosmetinį. Žiūrėk, kaip viskas padarytas. Galbūt. Kas? Čia visas. Čia laidai susijungia? Taip. Iš Sirijos. Nu. Ai, ir jie atjungti dėl to Taip, kalbų taip. kosmosą. A, bet nu šiaip. Tik distronikas viskas čia valdos per šitą. Ne, tapsim žemiausiai vietai. Realiai. Tai daugiau nėra kur. Technologijos, greičio, visur kitur. Tik svorio centras žemiau būtų. Man įdomiausia, o čia. O šitas vietas prasižiūrėti, kur traversas tvirtinas. Ar visgi čia suvaikščioja, ar ne?
Gynėja, tai žiauriai keista. Bet tu tai irgi? Nežinau, tiesiog. Ai, nu tu nevažiavai. Biški, kiek sukau, tai toks kažkokį biški pajaučiu. Kaip pilnai vairas susuk. Ir atgal greitai kitą pusę. Ai. Čia. Tai čia kosmetinis, bet iš to kosmetinio gavos, kad patempta viskas sulančiai. Vos ne taip kamštis, bet ten gal kitoks modelis. Tai va, čia. Realiai. Nu panašu, jo. Čia panašu į tepalo. Šlangas. Ir va čia va. Tas. Va. Čia. Radai? Jo. Tai čia dry sampo nuleidimas, bet čia kiek kartų nuleisdinėta viskas apsišykė. Niekas nenuplo. Tik vienas. Bet šiaip čia tai variklis visiškai va ką tik iš gamyklų. Čia gal jau keisti. Ne, nu pažiūrėk, laužė. Pasai išblizga. Nu taip, ne. Aš priešviesiai. Kalifornija. Nu, va, taip, žinai, atrodytų, pasinešė dar kažką. Okay. Tepalo filtras. Brūkšteltas. Važiuok traversas, va čia užkabintas. Smagiau. Čia kondė, pačiam dugne. Ar čia startas? Ne, čia kondė. Turi biškį partuosi. Čia pastarš. Aš nebesiorientuoju, kur čia tas valikis. Tai čia ne tavo sfera, tu buferių sudėsi jam. Čia užmelis, va techninis. Siubimo koliukus kiek. Dėsniam paipus yra. Tai čia nuo jo priklausys. Ar jisai nori, kad žmonės atsisuktų? Daug kad jisai norės. Tepalai Tai buvo. galiu irgi pasakyti iš karto, aš kiek žinau, tai labai smagu tam paipus čia sudėti. Labai smagu. Kadangi visa konstrukcija šito Mercedeso yra priekyje aliuminė ir jinai gan žemai, šiaip jisai visas aliuminis. Ir ta konstrukcija yra gan žemai, šiaip labai žemas. Ir panašu, kad kliudė bordiūrą ar užšoko ar peršoko bordiūrą, tai tas bordiūro kampas jam truputį priekį patempė žemyn. Kas nėra blogai, viskas atstatoma, nereikės nieko papildomai pirkti, viskas tas pats susitvarkys. Nes ten tiesiog aliuminis kosmetiškai pažeistas ir timteltas, tai maža bėda, bet reikės ją išspręsti. Čia ryštis, čia 805. 8, Pusantrą. 2,5. 2 comai. Šita vieta, 2 comus atgal. Daug ką paaiškina, kodėl viršui sparnas atsuktas priešingai pusėje. Aš norėčiau, kad lonžironas nebūtų niekur pilvo gavęs, gal nebus. O papildomai, tai ko nesimatė, tikrai nevertinom, tai radiatorių, nes radiatoriai gan toli nuo smūgio vietos, bet tuo pačiu ir žemai, tai juos šiek tiek irgi užkliudė kartu su tuo aliuminiu pažeistu. Tai va. Kai ir perkam sveiką automobilį iš aukciono, labai dažnai ten dar kažko randam papildomai. Tai gali būti tiesiog sunaikintas salonas su riebalais, suplėštos odos kažkur, kur tiesiog nesimato, kai tu viską nuvalai, visą iškopi saloną, pamatai tenai pažeidimų, tai tada gaunas, kad kainuos saloną dar atstatyti, nors kaip ir pirkom sveiką automobilį. Tai visą laiką yra rizika. Būna ir sudega. Automobilis pakeliui. Buvo visko. Čia per istoriją. Čia žmonės, kurie tuom užsiema daug metų, manau, turi ką papasakoti. Sudega. Jo, buvo sudegė vienas. Apie tai gal kitą kartą. Va, Laurikai, sakėm, kad lėtai leidžiasi. Tai jau pagreitino, buvo dar lėčiau. Ne, tai tiesiog nuo smūgio iššoko žibintas iš savo ausies reguliuojamos ir viskas. Čia viskas gerai, reikia įsukti atgal ir atsistos į vietą. Ai, čia aplink kapotą. O, aktyvas, grūtas.
Va, vien dėl šito check engine'as. Nu. Tai va šitas ten ir laikės, kur sakiau, šitas turi būti trečias grotėlis. Tai čia check engine'as mūsų, tipo sveikas. Nors jo, tengi nieks nesuvažiuoja. Eik tu ir varžtų davė dar. O, seleris. Čia dugno apsaugai laikyti. Čia emergency, jeigu vaikas sukišai. Pabėgtų. Nu, jo, čia tik vaikas kiša. Simt. Ai, žiū, kas čia, koinas. Vairavimo koinas lengvais. Ar lemenė? Lemenė. Bet dvi. Nu. Dar su kodu. Kas nori tokios lemenės, fainos, galite užsisakyti. Kodas. AMG yra? Ne, mes ne. Na, mes. Čia turbūt mes tokį dalyką pirmą kartą sužinom. Gal jau visi žinom. Dabar visi komentaruose rašys, kiekviena Mercy yra, žinai. Nu, ten nuo 2000. Nu, pas mus sprinterė nėra. Nu, Mes Mersą žinom tik sprinterį. patikimiausias. Daug telpa. Praktiškiausias. Praktiškiausias tikrai tai. Nu, žodžiu, čia dabar nerdam. Nu, papas laikas iš vidaus reiks bumperį nusijimt. Ne, tai kad Extra work, europinsim. Bet gali būti, kai Bus nuimsim, bus skylės. per daug skylių, reikės vis tiek užlituot. Pala. O čia bumperis ne balto plastiko. Ten. Sakiau, kad naują buferį reikia. Jo, čia balto plastiko, vadžiauks, minkštas. ne, tai tiesiog jos Tai liks paliks su ir- papais tada. Nu. Nu jo, mes dėtume naują. Nu, mes dėtume, bet aš nemanau, kad... Bet jis paminėjo šitą, kad jis nori, kad nebūtų matoma, kad amerikonas. Jis nori, kad jis europinis. Tai, Vis tiek reikia čia, nu, naują. taip, kažko. Jis yra sulankstytas. Toj pusė normaliai. Jo, ten įspirta. O žinai, kas čia bus, dėl ko čia tie? Nes čia greičiausiai įdėjo tą karboną, paskui. Ir tada kažkas iš karbono aliejinio blogai yra, kad čia prikišo tų porulonų. Šitą liniją, čia ne PPF. Eik, Tai čia. PPF, užklijuota apačioj, mačiau. Bet tai kodėl pušų tada ne? Ten nenusišers. Nu, tai. Čia ratas kėlė. Vat ir mes geras klijuotis būtų. Kam tau, pala, taigi pusę mašinos klijuojam priekį tik nušelis. Kiek tu atbulom važiuoji? Čia irgi kažkiek plonas. Labai gerai. Nes va čia turim varžtus taip beveik vietoj, o čia akivaizdžiai pabėgė. Ir radiatoriai pabėgė, nes ten nustumta pačioj. O šitą vietą kaip... Kam nežino, parodyk, kur variklis. Nes visi galvoja, kad čia. Ten variklis. Čia nusiena paprastai. Čia kažkaip neturėtų tai būti. Jo, čia neturėtų būti palindęs. Ai, nu tai viskas aišku, radikai čia užspaudė. Jo, antifrizonė. Antifrizonė ir tuščia. Drained system. Žiūrėk, dar koks apjungimas tarp oro paėmimų. Žiūrėk, tipo čia tiesiog taip, kabaliuoja. Nu, Mersė, nu. Ir dyla per laiką čia. Bet čia sparnas gerai nuėjęs. Taip, taip. Burak, Jis variklis, babajų surinkti. Burak Ahmed. Ai, čia tas kur skėja, ne? Fiščiai. Čia paukas ten kroviklis. Greitas krovimas. Tai greitas krovimas, tai galim pajungti. Tai būtų neblogai. Taip, tai betikrinant šį automobilį, mes kaip ir žinojom, kad jis labai rimtas aparatas, bet kad iki tiek Mersas pasistengė ir net dugne esanti sustiprinimo nešančioji tokia vadinama X-Brace detalė, jinai iš karbono aliejinio. Nu, kažkoks kosmosas. Kiek investavo Mercedesas į šį modelį, tai aš manau, čia yra paskutinis geras, tikras trasai skirtas Mersas. Tai aš tiesiog žaviuosi juo. Man žiauriai
jau patinka prie jo krapštytis. Ir aš labai nekantrauju, kol atvyks klientas ir įsivertinsim darbų kainas ir kiek viskas mums galutinai kainuos ir pradėsime šios darbus. Na ir štai va tokia mūsų savaitė. Būna visko, būna gražių mašinų, būna viduj negražių mašinų. Ir žiūrim, kas kitą savaitę laukia.